Sveiki, mano brangieji. Na kągi, atėjo laikas daryti lapkričio prognozę. Prieš pereinant prie tarologinės pusės, kaip visada noriu pradėti nuo astrologinės ir mes vėlgi lapkričio mėnesį turėsime retrogradinį Merkurijų. Tai jisai pradės eiti atgal nuo lapkričio 26 dienos iki gruodžio 15 dienos. Kas sekate mane iš anksčiau, žinote, kad retrogradinis Merkurijus turi savo šešėlinio veikimo datas, jisai pradeda veikti 2 savaitėm anksčiau ir baigia veikti 2 savaitėm vėliau. Nieko naujo nepradėti nuo lapkričio 12 iki gruodžio 29 dienos. Merkurijus pas mus atsakingas už komunikaciją. Tai reiškia, kai jis eina atgal, komunikacija pas mus yra labai prasta, žmonės nesusikalba, dingsta fokusas, daug bereikalingų pykčių, nesusipratimų, planai koreguojasi, keičiasi, atsišaukia ar persikelia skrydžiai. Tad jokių būdų nieko naujo nepradėkite tuo laikotarpiu, nepasirašinėkite darbo sutarčių, nepirkite didelių pirkinių, ypatingai taip, nei būsto, nei automobilių. Apskritai nepatariu nieko pirkti, bet kadangi ateina kalėdos, taip, visi nori pasirūpinti dovanomis, tai skatinu nusipirkti kuo įmanoma daugiau visiems savo artimiesiems dovanų iki lapkričio vidurio, taip. Nes jau po lapkričio vidurio viskas, ką nusipirksite, dažniausiai, kiek mano praktika rodo, anksčiau ar vėliau žmonėms nebepatinka, jie vis tiek to nebenaudoja, taip. Blogas laikas pirkti elektroniką, elektronika labai dažnai genda, tenka atiduoti į garantinius taisymus. Nors atrodo naują dalyką nusipirkote, taip, bet vis tiek tas daiktas nėra antiek sėkmingas. Puikus metas grįžti į vietas, kuriuose buvote kažkada tais praeityje, perdaryti esamus dalykus, taip, jeigu turite savo verslą, kažkokias tai užduotis, prie kurių vis neprisėsdavote, tai puikus metas. Puikus metas keliauti į archyvą, analizuoti praeities klaidas. Ką būtinai noriu pabrėžti, jokių operacijų, jokių grožio skalpelių, jokių injekcijų. Jeigu tai gyvybės ir mirties klausimas, žinoma, keliaukite, operuokitės, taip, gydykitės, bet jeigu jūs planuojate kažką tais dėl grožio, estetikos tikslų ar apskritai dėl sveikatos, bet tos operacijos yra planuojamos iš anksto, tai atidėkite iki sausio arba pasistengkite jas atlikti iki lapkričio vidurio, taip. Kodėl taip sakau, nes gydytojo atidumas irgi dingsta, dažnai įvyksta kažkokie tais nesusikalbėjimai. Dažnai būna, kad daugiau paskaudi po operacijų, nes gydytojai ne tuos vaistus duoda, įvyksta kažkokie tais nesusipratimai, per mažas kiekis anestezijos ir gaunasi, kad žmogų operuoja, jisai jaučia viską, ką jam daro. Visokių tokių nesusipratimų gali būti, taip. Tai jeigu jau tai bus, kad operuositės, išlaikykite kuo didesnį budrumą, kuo daugiau visas detalės išanalizuokite, 15 kartų gydytojams, seselėm, visiems pakartokite, dėl ko jūs čia atėjote, kad tiesiog išvengtumėte tokių nesėkmingų kliurkų, taip. Jeigu vis dėlto eisite į naują darbą retrogradinio periodo laiku ir pasirašinėsite tuo laiku sutartį, tai darbas nebus ilgam laikotarpiui, kokiam jūs planuojate. Bus taip, kad greičiausiai vis tiek greitų metų reikės jums iš jo išeiti, kažkas bus ne taip, kaip jūs įsivaizdavote. Jums gali visos tiesos nepasakyti. Jeigu pinigų reikia, aišku, eikite į tą darbą, bet tikrai nemastykite, kad darbdavio pažadai tikrai bus įgyvendinti ir kad viskas ten rožėmis klota. Taip, turėkite kritinį mąstymą, ir būkite pasiruošę, kad greičiausiai nebus taip, kaip jie sako, taip. Neimkite paskolų, ypatingai ilgamečių paskolų, taip. Gali būti, kad neapskaičiuosite rizikos, sunku bus išmokėti paskui. Žodžiu, visi kontraktai perkeliami, taip. Ir turėkite kuo daugiau kantrybės, nes tikrai žmonės gali nusišnekėti, kažką ne taip pasakyti, jūs galite įsižeisti. Būtinai perklauskite, jeigu jums atrodo, kad žmogus tikrai jūs norėjo įžeisti, taip. Jeigu pirksite bilietus, atidžiai žiūrėkite datas. Būna, kad žmonės nusiperka tai dienai, bet ne tiem metam arba ne tam mėnesiui, arba ne tokiam kiekiu asmenų, arba prasilenkia laikai.
Jeigu keliausite kažkur, būtinai pasižiūrėkite, ar nepamiršote paso, kitų dokumentų, nes tiesiog toks didžiulis užmarštumas. Tai manau, kad visus pagrindinius dalykus pasakiau. Dar kaip visada noriu priminti, kad jūsų paspaustas patinka mygtukas po šiuo video padės mano kanalui augti, o kuo mūsų daugiau susirinks, tuo daugiau prognozių galėsite tikėtis pamatyti šiame kanale. Taipogi, jeigu žinote žmonių, kurie domisi astrologija, tarologija ir jiems būtų naudinga tai išgirsti, nepamirškite pasidalinti vaizdo įrašu ir su jais. Na ir aišku, jeigu nepatingėsite dar parašyti keletą žodžių komentaruose, tai labai mane pradžiuginsite. Visiems atrašau ir mane jūsų komentarai tik dar labiau motyvuoja. Na ir aišku, jeigu dar neužsiprenumeravote šio kanalo, tai būtinai skatinu tai padaryti, kad nepraleistumėte jums svarbių ir aktualių prognozių. Astrologijos ir tarologijos pagalba mes galime suefektyvinti savo kasdienybę taip ir padaryti kuo sėkmingesnius pasirinkimus savo gyvenime. Taip pat, kaip visada primenu, nepamirškite prognozę žiūrėti pagal 3 pozicijas – Saulės poziciją, Mėnulio ir Ascendento. Jeigu šių pozicijų dar nežinote, po šio vaizdo įrašo aprašyme rasite nuorodą į trumpą 5 minučių vaizdo įrašą, kuriame paaiškinu, kaip greitai jas susižinoti. Tuomet jau turėsite pilnai tikslų, aišku, viso mėnesio vaizdą. Tai greičiausiai viską pasakiau ir dabar mes jau galėsime keliauti prie tarologinės pusės. Jaučiai. Kas laukia jaučių pirmąją lapkričio savaitę? Vienas pagrindinis įvykis jautukams. Bei vienas patarimas jaučiams apie jų lapkričio mėnesį. Ką svarbu žinoti jaučiams apie jų lapkričio mėnesį. Na kągi jautukai, jum kaip ir avinams iškrito daug monetų kortų, tai reiškia didelis dalis jūsų fokuso lapkričio mėnesį eis į finansinius reikalus arba kažkokias tai materialias vertybės. Ir 4 savaitę jums iškrito netgi 2 didieji arkanai, tai spėju, kad 4 savaitė jums bus pati svarbiausia. Bet pradėkime nuo pradžių, nuo jūsų pirmosios savaitės ir pažiūrėkime, kasgi čia jums iškrito. O jums iškrito netgi 2 trejetai. Monetų trejetas ir taurių trejetas. Trejetai pas mus yra grupinės kortos, taip, kai kažkas vyksta jūsų gyvenime grupėje, kuris susideda iš 3 žmonių arba didesnio kiekio žmonių, daugiau negu 3. Mums iškrito tiek finansinė energetika, tiek jausminė energetika. Tai tas įvykis pirmosios savaitės gali būti susijęs tiek su grupe žmonių ir kažkaip tai susipynę finansai ir jausmai ar asmeniniai santykiai. Pavyzdžiui, taurių trejetas pas mus rodo ir šventimą, kad gali būti turėsite kažkokį malonų išėjimą kažkur tai su draugais, su artimaisiais, su kolegomis, bet jisai bus malonus širdžiai, taip? Turėsite galbūt kažkokią tai laimėjimą, kurį jūs norėsite atšvęsti, taip? Prie to paties jums iškrenta monetų trejetas, kai žmonės kartu stengiasi gauti tą finansinį rezultatą. Ir taipogi šita korta yra pameistrystės korta. Kai jūs, pavyzdžiui, einate ir mokotės realiai per praktiką kažką tais atlikti taip, ir jūs turite šalia žmogų, būtent kuris jūs to ir moko. Kolega, kažkoksai tai mokytojas. Arba galite būti jūs. Būtent tas žmogus, tas mokytojas, kuris mokys savo kolegą, pavyzdžiui, taip. O galbūt pirmąją savaitę jūs įsikviesite kažkokį tais meistrą. Nes kaip ir sakiau, tai yra tokia pameistrystės korta, taip. Na ir dar viena korta, kuri jums iškrito – monetų valetas. Monetų valetas yra maži pinigai arba pirmieji žingsniai savo geresnės ateities finansinės. Maži pinigai tiek gaunami, tiek duodami kažkam, taip. Tai gali būti ir studijos, nes studijos mums sukuria tą geresnę finansinę ateitį. Tai galbūt bus kažkoksai tais grupinis projektas, o galbūt jūsų grupė žmonių
mesitės pinigus kažkokiam tai reikalui, taip, ar tai dovanai kažkam tais, ar kažkokiam tai projektui ir vat dalis pinigų, kuriuos duosite į tą grupę, bus jūsų, taip. Taipogi, kadangi 3 ir 3 jums net porą kartų iškrito, tai gali būti ir meilės trikampiai. Meilės trikampis ir tame trikampyje bus vat pagrindinis klausimas susijęs su finansais. Taipogi valetas pas mus yra atsakingas už mažus vaikus ir pagyvenusius žmonės, tai galbūt jūsų tėveliai, jūsų seneliai, tos grupės žmonių, kurioms reikia priežiūros. Tai vat galbūt jūs susirinksite 3, taip, ir mąstysite, ką daryti dėl šio vaikelio, taip. Kas už ką atsakingas, kokios pajamos, kaip pasiskirstote. Įvairiausios tokios situacijos, grupinis darbas, maži finansai arba pirmi žingsneliai naujų projektų link ir kažkoksai tai šventimas gali būti. Tuomet antrąją savaitę jums iškrenta vėlgi 2 pradžios kortos. Jums iškrenta monetų tūzas, nauji kažkokie finansiniai reikalai, absoliučiai viskas, kas susijęs su finansais. Naujas darbas gali būti, verslo atidarimas gali būti, investicijos gali būti, taupimas gali būti. Netgi sveikatos reikalai irgi gali būti, nes tai yra mums labai aktuali, svarbi vertybė, taip. Kažkokie tais pirkiniai irgi gali būti. Prie to paties jums iškrenta kardų valetas. Dar vienas valetas, čia mes turėjome monetų valetą, čia mes turime kardų valetą. Vėlgi gali reprezentuoti vaiką ar pagyvenusi žmogų jūsų gyvenime. Tai tas, pavyzdžiui, finansinis klausimas gali būti susijęs su juo. Arba tai gali būti viskas, kas susijęs su komunikacija, naujomis pradžiomis ir pirmaisiais žingsneliais. Kas yra komunikacija? Pasirašyta sutartis, naujos studijos, kadangi vėlgi rašytinė, sakytinė komunikacija, mes mokomės taip. Tai pavyzdžiui, jūs nusiperkate su šitų monetų tūzu kažkokius tai pirmuosius kursus savo, pirmasias paskaitas. Taipogi gali ateiti žinia pagal šitą kardų valetą, kad pas jūs ateina netikėta SMS žinutė, netikėtas laiškas susijęs būtent su šitų monetų tūzu, taip. Pavyzdžiui, išmokos, pajamos, bonusai, o galbūt, kad jūs esate priimti į kažkokias tai studijas, taip. Įvairiausių tokių situacijų ir prie to paties jums dar iškrenta didysis arkanas žvaigždė. Kažkam tai bus būtent padidėjęs matomumas. Kad jūs žmonės labiau pamatys antrąją savaitę, kadangi žvaigždė taip yra žinomas žmogus. Galbūt jūs sutiksite kažkur tai žinomą žmogų. Taip pat visi dalykai susiję su kosmosu, astrologija. Galbūt jūsų mokslas bus su tuo susijęs, taip. Ir taipogi tai yra svajonių korta, tokia svajoklio energetika, kai mes bandom manifestuoti savo svajones, kai mes bandome jas įsivaizduoti. Kai mes bandome pasiųsti visatai tą savo energetiką, ko mes norime, savo tikslą. Tai pavyzdžiui, gali būti, kad antrąją savaitę daug svajosite arba daug mąstysite apie savo tą tikslą. Taip, čia gali būti ir visiškai nauja idėja, kažkaip tai susijusi su finansais, su verslu, su darbu. Gali būti, kad jūs sugalvojote, kad galbūt jums reiktų pasiūlyti save kaip darbo jėgą kažkokiai tai įmoniai, taip. Ir jūs, pavyzdžiui, parašote jiems laišką, nusiunčiate savo gyvenimo aprašymą ir sėdite ir svajojate, tikitės, kad gausite tą gerą rezultatą, taip, kad gausite teigiamą atsakymą iš jų. Plius čia yra svajojimo korta, o čia mes turime vaiko tą tokią energetiką irgi svajojimo, naujas pradžias, galbūt kažkam tais bus vaikelis, žinia apie vaikelį irgi gali būti labai gražios kortos. Antrai savaitė, bet kažkokios tai naujos pradžios ir svajojimas. Tuomet 3 savaitę jau jums reikėtų išlikti budresniems, ateina tas šešėlinis retrogradinio Merkurijaus periodas, kai galite nežinoti visos tiesos ir prie to paties būtent jums ir iškrenta kardų 7. Kardų 7 būtent įrodo, kad kažkas gali būti ne taip skaidru, kaip jūs įsivaizduojate. Kažkas gali nuslėpti tiesą, atsargiai saugokite sukčių, taip.
Ir prie to paties jums dar iškrenta dar vienas septynetas, monetų septynetas. Tai vat matote, 2 septynetų kortos, o septynetai pas mus yra, tokie indikatorius, kad žmogus gali paslysti, kad jisai jau kažką turi susikūręs, bet dabar nuo jo vieno žingsnio labai gali priklausyti, ar jūs turėsite geresnį rezultatą, ar jūs turėsite blogesnį rezultatą. Tai saugokitės sukčių, kas susiję su finansiniais reikalais 3 savaitę. Turėkite budrumą, kritinį mąstymą, klauskite kitų, daugiau analizuokite, taip, nepasitikėkite taip aklai žmonėmis. Atsargiai atidarinėkite elektroninius laiškus, atsargiai atidarinėkite SMS žinutes. Kardų septynetas gali būti ir labai pozityvi korta, sakanti, kad yra išeitis. Jums galbūt atrodo, kad išeities toje situacijoje nėra, bet ją tikrai galima rasti, tik reikia galvoti iš už savo komforto zonos ribų. Bet būtent 3 savaitę man nepatinka, kad jums iškrito 2 septynetai ir 1 septynetas būtų dar viskas gerai, bet čia labai jau kortos jums nori pabrėžti, kad tokia gundimo kažkokia tai situacija pas jūs gali ateiti 3 savaitę, kai jūs netikėtai susigundysite. Ir dar plius jums kortos taip iškrito, kad 3 korta, kuri pas jūs yra, monetų devynetas, aukšti finansai, aukštas finansinis rezultatas, taip. Ypatingai puikiai korta tiem, kurie turi savo individualią veiklą, kurie dirba ant savęs, taip, galite gauti puikų rezultatą, bet kaip šitos kortos išsidėlioja, kad ateina ta kažkokia neskaidri situacija ir jūs lik turite tos aukštus finansus, bet tas monetų devynetas nusileidžia iki monetų septyneto, tai yra jūsų finansai sumažėja, taip. Tai labai atsargiai, kas liečia finansinius reikalus 3 savaitę, kad jūsų finansai nesumažėtų. Ir noriu paakcentuoti tą dalyką, kad taro kortos rodo tą jūsų esamą vektorių, taip, energetiką, kuri greičiausiai gali išsipildyti. Bet čia pas jūs nėra nei vieno didžiojo arkano, tai reiškia, kad šitus įvykius jūs patys galite koreguoti. Jeigu jūs išgirstate ir jums nepatinka ta informacija, tai jūs neprogramuojate savęs, kad oi mane tikrai kažkas apgaus, taip, bet jūs darote viską, ką galite, kad išvengti šitos situacijos. Taip, pas jūs į paštą gali ateiti tas laiškas, bet jeigu jūs prisimenate šią prognozę, jeigu jūs žinote kertinius dalykus, į ką reikia atkreipti dėmesį, tai sukčius ar nesukčius, jūs išvengėte šitos situacijos finansų sumažėjimų, taip. Tai labai svarbu išmokti taisyklingai žiūrėti tas taro prognozes, taip, ir padaryti, kad tas rezultatas jums padėtų suefektyvinti jūsų gyvenimą, taip, ir padėtų apeiti tos nereikalingus kažkokius tai slenkščius, kurių geriau, pavyzdžiui, net neįeiti į vidų, taip. Bet taipogi, sakykime, abi kortos yra aukšto finansinio rezultato. Tai gali būti, kad 3 savaitę jums tiesiog reikia šiek tiek originaliau pažiūrėti į tą situaciją ir jūs galėsite gauti labai aukštus finansus, taip, labai aukštas pajamas. Monetų devynetas yra korta, kuri rodo, kad jums užtenka pinigų ir galbūt jūs norite dalį net investuoti į savo grožį. Kardų septynetas, kardai, irgi, pavyzdžiui, operacijos, injekcijos, visi šiti dalykai, taip. Bet jokių būdų, jokių injekcijų, jokių grožio dalykų, jokių operacijų, kurias galima atidėti, nedarome. Arba tiesiog gali būti, kad kažkas nuslėps nuo jūsų dalį tiesos apie finansinę situaciją, taip, galbūt kažkokie pirkiniai, galbūt kažkokios investicijos ir kažkas jums gali nepasakyti visos tiesos. Tai nedarykite išvadų, nepasitikėkite aklai, taip, palaukite. Ir 4 savaitė pas jūs labai graži, jums iškrenta netgi 2 didieji arkanai, fortūnos sėkmės ratas pirmasis, tai reiškia sėkmė, taip, ateina pas jūs 4 savaitę sėkmė. Ir tokia, kur ne tai, kad jums reikia darbo įdėti, taip, jinai gali būti netikėta, jūs nesitikėjot, ateinat, pavyzdžiui, nuolaidą kažkokią atgaunate, taip. Prie to paties jums iškrenta kitas didysis arkanas įsimylėliai. Tai reiškia, sėkmė gali lydėti asmeniniuose santykiuose, bet įsimylėliai nebūtinai reiškia asmeninius santykius. Jeigu meilės tema jums visiškai neaktuali, tai įsimylėliai būtent yra korta, dvynių korta, kuri rodo pardavėjus, taip, kai įvyksta puikus sandoris, taip,
Dėka, pavyzdžiui, to pardavėjo jūs, puikų variantą sau gavote. Įsimylėliai taip pat rodo pasirinkimą tarp dviejų, taip? Tarp dviejų situacijų gyvenime. Ir panašu, kad jūs pasirinksite teisingai 4 savaitę. Ir dar jums prie to paties iškrenta ir monetų dama. Tai reiškia, šitame įvykyje kažkokį tai svarbų vaidmenį turės monetų dama. Jinai gali būti žemės ženklo moteris, jautis mergelė arba ožiaragis. Arba jos profesija bus susijusi būtent su šia stichija. Tai reiškia, jinai gali būti jūsų vadovė, žmogus, moteris, kuri dirba su finansais, pinigais, taip, buhalterė, auditorė, finansų konsultantė, kažkoksai toks svarbus žmogus. Bet taipogi gali būti tiek jūsų žmona, tiek jūsų sesė, tiek jūsų mama, taip. Ir kažkaip bus jinai svarbi šiame įvykyje. Galbūt jinai bus ta pardavėja, taip. Įsimylėliai taipogi gali rodyti ir, 2 žmonės, pavyzdžiui, verslo partnerius, kuriems pavyksta puikiai susitarti ar turėti kažkokį tais puikų sandorį. Sėkmės ratas gali dar atvaizduoti ir transporto priemonės, kurios turi ratus, taip. Tai pavyzdžiui, kažkokie tais automobilio reikalai. Bet nepatariu nieko pirkti, nes, kaip ir sakiau, Merkurijus retrogradinis nuo tokių drastinių, brangių pirkinių reiktų pasisaugoti, nes ilguoju laikotarpiu galite sužinoti kažką, kas jums nepatiks apie tą pirkinį, taip. Bet 2 puikios kortos, sėkmės ratas, įsimylėliai ir moteris. Jeigu jūs esate jautis moteris, tai čia galite būti jūs, taip. Bet greičiausiai nerodytų kortos jūsų šioje situacijoje. Aišku, nebent jūs turite antrąją pusę vyruką, taip, tai jūs pilnai galite būti šita moteris. Galbūt čia bus kažkokia situacija susijusi su jūsų antrąją pusę ir pinigais, taip. Pavyzdžiui, jūsų antrąjai pusiai labai pasisekė turėti kažkokį tais, puikų finansinį rezultatą 4 savaitę, taip, o jo ar jos finansinė sėkmė, pavyzdžiui, yra kartu ir jūsų, nes pas jūs bendras biudžetas. Ir jūsų patarimas lapkričio mėnesiui, kuris iškrito, jums iškrito teisingumas. Didysis arkanas. Labai dažnai šita korta rodo teisinius reikalus, bet kadangi jums iškrito kaip mėnesio patarimas, tai šita korta yra apie teisingumą ir apie balansą. Tas balansas, teisingumas ir veidrodinis atspindys. Jeigu norite, kad žmonės su jumis būtų sąžiningi, jūs patys turite turėti aukštas vertybės. Nepamirškite šito lapkričio mėnesį. Elkite su kitais taip, kaip norite, kad su jumis elgtųsi. Plius balansas, nepamirškite išlaikyti balansą tarp visų gyvenimo sferų. Pas jūs ne vieną savaitę iškrenta tiek jausminės kortos, tiek finansinės, tiek jausminės, tiek finansinės, taip. Tai reiškia, išlaikykite balansą, nesusifokusuokite vien į darbą, nesusifokusuokite vien į poilsį, išlaikykite tą aukso viduriuką. Tai tuomet jūsų mėnesis praeis puikiai, ir aišku, visi teisiniai reikalai, tai atsargiai labai, sakau, būtent 3 savaitę su tais sukčiavimais, taip. Bet kadangi pas jūs čia yra naujos pradžios sutartis, tai galbūt šitą kortą nori pasakyti, kad ruoškitės, jūs turėsite kažkokių tai svarbių sutarčių, pasirašymų, taip, svarbių dokumentų būtent lapkričio mėnesį. Tai sutartis, veidrodinis atspindys, balansas ir turėkite aukštas vertybės ir eikite jomis, tai tuomet jums viskas bus gerai lapkričio mėnesį, turėsite puikų rezultatą. Tai linkiu jums didžiausios sėkmės, jautukai, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.